Sveiki visi, mes Gimsel Tėčia ir šiandien žaisim Kaziksą ant League of Legends. Taigi, per daug nieko neaiškinam, iš karto pradedam žiūrėti, kas mūsų komandoj, kas priešų komandoj. Tai turim du Blitzcrankus kaip supportus, turim Ari ir Ziggs midę. Sakyčiau, abudu gana labai ilgą range'ą turi, tai čia labiau, sakyčiau, priklausys nuo, ar Ziggs gali išvengti Ari tų čarmų. Jeigu Ari pataikys savo skillshotą, tada Ziggsas gali pralaimėti, bet jeigu Ziggsas protingai žaidžia, tai galbūt netgi gali ir laimėti Ziggsas dėl savo bambų range'o grinai. AD Carry'is, Miss Fortune, Anezrielo. Dabar pastebėjau labai daug, kas Miss Fortune pradeda žaisti, nes ypač per, kas nežinau ar žiūrėjot, bet Season 3 Qualifiers. Dabar ten per Twitch'ą streamina ant Riot studijose naujose, ką aš žiūrėjau beveik visus žaidimus esu. Tiksliau, gal kus tik tais du žaidimus praleidau, kurie labai vėlai ten metu, gal 6 ryto būna. Tai tos žaidimus praleidau, bet taip ten, kur lygiai 3 būna, tai atsimenu, jo vakar, man atrodo, lygiai 2 nemiegau, pažiūrėjau, nes mano mėgstamiausia komanda žaidė. Bet jo, Miss Fortune dabar matau, kad daug kas iš profų renkasi. Nežinau kodėl, jinai gana stipri šiaip, bet po to nukrenta, man atrodo. Ir yra šakų prieš Amumu džunglėse. Ok, aš eisiu topą su Kaziksu, tai pradedom pradžią, galbūt kai kuriems bus keista pradžia, man tai čia normali dabar jau, sezono trečių topų pradžia, aš labai ant daugumos čempionų pradedu su tuo flesku, kristaliniu flesku, vienu vordu ir 5 paušnais, tai tik tam, kad galėčiau sustainint, gali labai ilgai linijoje būti, jeigu kas nors ateis su batais ir 3 paušnais, tai aš turėsiu pranašumą vien dėl to, kad kas mūsų aišku, ten pagalbos nereikės, tai tik pasaugosim. Tai turėsiu pranašumą dėl to, kad aš daugiau paukštinių turėsiu, tai galėsiu tiesiog išvengti viso damage'o, galėsiu ilgai linijoje įsidėti ir savo fermintis. Visi teleporto neturiu, okei. Pasimu Q iš pradžių. Kaip matot, beje, vieną dalyką noriu kad pasakyti. Aš turiu AP runas, kadangi aš ant šito account'o AP runas turiu. Aš galėčiau nusipirkti AD runų, bet ja, labai norėčiau, turiu minį, galėčiau dabar pradėti ten pirktis AD runas, bet aš pirma noriu 30 lygį pasiekti, pirmai AP runas nusipirkti ir tada jau pradėti ten AD runų ten taupytis ar dar ką. Ar ten, nežinau, gal leisti RP, kad nusipirktis ar kažką tokio, bet kadangi dabar Kaziks yra vienintelis AD čempionas, kurį aš turiu, tai vien dėl to man nereikia AD runų, aš manau, tai jo. Žaisiu su AP runum. Aš su Kaziksu jau dabar kokie 15 žaidimų turiu ir sakyčiau apie, kad 10 iš jų yra pergalės, ne tikliau. Aš 3 pralaimėjimus turiu, galima sakyti iš eilės, nes aš iš pradžių vakar visus žaidimus jo laimėjau ir šeima, nežinau, kažkaip nesiseka vis komandos blogas gauna, vis, nežinau. Kaziksui reikia gana stiprios komandos, aš sakyčiau. Na, šakų pasim kokiai. Kaziksui, kaip sakiau, reikia stiprios komandos, kurie galėtų jį apsaugoti, kadangi su jo reikia iššokti į kovą, greit ką nors nužudyti ir iš karto iššokti iš kovos. Tai jo, jam reikia, aš mėgsiu turėti, sakym, kokį tanką džunglerį ir tanką supportą. Man patinka, kai būna koks Cho'Gath'as ir Alistarius. Labai gerai būna su Kaziksu. Nežinau, kažkaip gerai teamfight'us išeina. Tiesiog reikia mums išvengti Jarvo nuo spierų. Ir aš ką tobulinu, jeigu kam įdomu ant Kaziksu, tai yra W savo. Aš kokias vardų nedėsiu, aš mėgstu vardą padėti ant kokie 3 minučių. Kadangi džungleris lygiai 3 minučių tikrai, kad negenkins. O kai 3 minutės atėna, tai jeigu jisai, sakim, nori antro lygio genką daryti, tai tada apie 3 minutės galbūt kartais anksčiau biški, bet aš nebėjau labai genkų iš pradžių su Kaziksu, nes aš galėsiu iššokti tiesiog iš čia. Dabar priedado flashą turiu, tai aš geriau pastaupysiu vardą. Taigi 3 minutės dabar eisiu pavardin. Jisai vardu, jis irgi vardą turi, bet tai irgi nepadės yra. Ok, padedam čia. Nagi mano, fuck, praleidau. Tai jo Jarvanas mane galės iš toli biškį paukinti, bet kuo toliau, to aš, man atrodo, galėsiu jį jam daugiau damage'ų vėliau padaryti. Tiesiog aš dabar bandysiu fermintis. Su Kaziksu man patinka tiesiog susifermint, gaut item ir tą late game'ą visus nužudyti.
Nebent komandą nukis nuo praeitą žaidimą, aš turėjau gal kokie 13 asistų ar kažkas tokio. Ir gal pralaimėjom, nes teamfightuose aš damage'ų beveik neturėjau. Tai jo. Nuo Kaziksų gana yra iš tikrųjų nesunku kisinti, kas man nepatinka, nes jeigu šitas komanda labai nukisina, tai itemų negauni ir tada Kaziksų galima sakyti, tavo komanda gali tave patį nušadiauninti visiškai. Panaudojam paušinus. Oho, jisai du blue paušinus nusipirkęs. Labai retai matau, kad top lane kas nors nusipirktų blue paušinus. Reik prašyti good job, gavo pačią first bloodą, kas visada yra gerai. Nes kai nuima first bloodą, aš visada pradedu jausti saugiau, nes aš niekada nenoriu first bloodo pirmas atiduoti. Nežinau, ar aš tik vienas taip jaučiuosi ir kas nors iš jūsų taip jaučiuosi, bet aš nemėgstu labai, jeigu first bloodą atiduodu. Šiek tiek damage'o jam padarom ir atsitraukim. Tas trade'as nežinau. Jis biškiai daugiau žmonių prarado, bet aš dabar gana mažai HP turiu. Bet čia grinai dėl to, kad AP runas turiu, reikia visiems primenti. Tai jisai žinoma daugiau damage'o iš pradžio darys, kol itemų nenusipirksiu aš geresnių. Nes Kaziksas AP damage'o visai nedaro. Tik tais AP jo pasyvas yra ir kiek jam W atheilina nuo AP priklauso. Nu, bet nieko. Man reikia 6 lygio. Nu, aš sakyčiau, nuo 11 lygio Kaziks labai stiprus pradeda būti. Ate. Išnaudojam paušinus. CS'ais per daug neatsiliekam, bet ateina šako pagenkinti ir per vordą praėjau. Nemoka šako genkinti, lemba reikėjo stealth'ą užsimės. Net da negaliu parašyti. Aš to pačiu žiūriu streamą, kai ir žaidžiu ir streamą žiūriu, tai atsiprašau, jeigu šiek tiek būsiu nesusikaupęs ar kartais sustosiu kalbėti. Nes man gana įdomu pamatyti, nes šitos komandos, kas dabar kvalifikuo šitam matche, mes galima sakyti, jos visus metus matysim per visas tas IPL, per visas MLG. Šitas bent jau iš NA komandas, kitą savaitę, man atrodo, EU komandos tas kvalifikacinis bus. Tai bus įdomu ir tą pamatyti, nes šitas komandas, galima sakyti, visus metus matys, tai man įdomu pasižiūrėti, kas per metai bus. Ar stiprios komandos susirinks, ar ten kokios nesąmonys. Nežinau, ar pasivėti, bet Kaziksui iš pradžių yra labai manos problemos. Labai labai didelis. Tai aš visada iš tikrųjų, nu ne visada priklauso nuo, jeigu sakim, tokia linija, kai prieš topę žaidžiu prieš Jarviną, ar prieš kokį Gariną, ypač nes Garinas, aš galėčiau sakyti net counterina Kaziksą dėl savo silence. Tai aš mėgstu pasimti tą Tear of the Goddess, vien dėl to, kad tada kuo toliau žaidimą, tuo daugiau manų atgauni iš jų. Labai geras aitimas ant Kaziksų. Prarandi šiek tiek damage'o anksti žaidime, bet vien dėl to, kad apsimoka dėl to, kad gali linijoje ilgiau būti. Tau nereikia grįžti manus ir dažnai. Pažiūrim greitai, kas sėsų. Aš 24, jisai 30, tai per daug neatsilieku. Ok, dabar evolvinam savo W. Dabar galėsim pradėti su jo paukint po biškį, nes aš dabar jį išpušint galėsiu, stipriau už jį pušint. Haha, failas. Nu, ateik. Aš noriu pirmą minionus nužudyti, kad galėčiau savo Q pasyvą ant jo gauti. Kaip matot, aš jam dabar daugiau damage'o darau, nes jį vienas liku. Be minionų. Kas nežinot, kas tik su Q padaro taip, kad kai priešas yra vienas, be jokios pagalbos, tu ten kažkiek procentų daugiau damage'o darai su visais skillais. Kas yra žiauriai naudinga. Ir aš stengiuosi pasinaudoti, kaip tik pamatau, kad priešas yra vienas. Mano pasyvas stakinasi, tai iš karto aš stengiuosi jį atakuoti. Po biškį pasigaunam ant CS'ų. Aš vardų neturiu, tai per daug pušyti nenoriu. Aš neprieštarauju tiesiog fermintis. Svarbiausia, kad mano turėtų nenuimtų. Aš Jarvino labai nemėgstu, nes visą savo tą vėliavą labai paukint gali, ko aš labai nemėgstu. Aš nemėgstu prieš čempionus su range'u žais, jeigu tu esi myliai. Kas ir dėl ko aš iš ADC'erio į midą perėjau. Jis man ADC'erio labai nepatikdavo žais, jeigu gauni
Sim, koks suportas, koks pantheono suportas būna. Taip nervuodavo mane. Ir ypač dabar ant sezono trečio vis daugiau pamatau, kad... Ką jis čia daro? Okei. Išnaudoju flashą, bet saviltį nebeturiu. Šiaip iš tikrųjų mane gali čia daivinti, nes aš manos neturiu. Aš noriu jį privilioti, bet man reikia šiek tiek man atsikrautų. Šiam tada galėčiau gnaitą užmesti ir iššokti iš ten. Kai dabar gali jis mane pulti. Nu pulk. Nu. O, draugą turim. Ne. Fuck. Nes jau, kad amu ateis. Labai retai pamatai, kad ant normo žaidime taip susižaistų, galbūt, kad jie primeidai, bet nežinau tiksliai. Žinau, kad pas mane du primeidai yra, tai galbūt, kad jie primeidai. Nu, bet nieko viena mirtis, nieko per daug mūsų nenusodins. Juolab, kad Džeronas yra amu labai nedaug HP jam liko, tai jam teko atsitraukti. Šį kartą pasimsim vardą. Nu ir jei būčiau ten turėjęs AD runas, tai tikrai kad būčiau išgyvenęs, nes būčiau žymiai daugiau damage daręs su savo spaikais. Tai kaip matot, dabar yra 195 plus 9, tai man AP runas priduoja 25 AP, tai priduokite, įsivaizduokite, 25 AD turėčiau. Tai aš spėjau paleisti du kartus savo Q ir W panaudoti, tikrai kad būčiau nužudęs bent jo mumu. Jo. Tai jo. Runos yra gana svarbios, bet neturiu tai ką padarysi. Man vis tiek patinka Kha'Zix sužaisti. Vien dėl runų nesiruošiu baigti su juo žaisti. Nebijau aš tavęs, tai. Okei, okay. Einam vardą įsimas. Pukšt. Vardas. Okei, okay, kokius jisai itemus turi? Jis tanka status. Kas man labai nepatinka, nes aš jam damage'o nedarys. O jisai man darys, kadangi aš su AP runom, tai aš visai armorų neturiu. Aš magic resistą turiu. Jis man jo infermus gana neblogai lenkia. Kem 7 ant šiam 3 dabar. Jeigu kam įdomu. Nežinau, man atrodo šitą liniją man bus labai sunki. Aš su Kha'Zixu čia pirmą kartą, kai žaidžiu topę, beje, aš visą su juo arba džunglinu, arba midę žaidžiu. Man su juo labai midę patinka žaisti, nes galėjai pikerius vos ne vienšotinti, kaip visada iki 6 lygį. Bet prieš tanką žaidžiant tai žymiai sunkiau būna. Ypač kai armorų neturi. Nu bet kaip su AP runom, tai sakyčiau, neblogai atsilaikinėjau kol kas. Galit matyti, kad Kha'Zixas turi... Nėra taip, kad silpnas čempionas tikrai. Jeigu jūs galvojate ar pirkti, ar ne, taip pat ir nusipirkti. Ypač jei turite įdirunas ir pabandyti su juo pažaisti. Gana smagus charakteris. Man jo šuolis vienas iš mėgstamiausių skillų yra. M9 ant 7-2, ok. Po biški trumpai atsigauna ant fermos, bet... Aš tengiuosi dabar savo šuolį taupytis, kad jeigu jisai ulti panaudotų, man nereikėtų flash naudoti, kadangi dabar jau neturiu. Tai aš galėčiau tiesiog iššokti. Kaip matai, jis panaudojo ulti, aš tiesiog iššokiu ir viskas. Jis išnaudojo ulti, aš nieko neišnaudojo. Dabar reikia tiesiog saugoti samumų genkų, bet dabar ulti turite, galėčiau, man atrodo, išsisukti iš to. Nu jo, jeigu jis mane genkino, tai... Neee, mano baigėsi. Ai, nu gerai, nužudysim. Lol. Tai va Dainos pavyzdys, kuriai dirbant mane būtų išgelbėję. Bet nieko. Gavomasis tą bent jau. Ai, jei. Blogai žaidimas prasideda, nežinau. Reik bandyti atsigauti. Kitos linijos irgi nepanašu, kad labai gerai. Nu, Ziksas laimi prieš Arikas yra gerai. 2-0 Ziksas yra.
Yra neblogai. Bet aš tai žiauriai dabar atsilieku nuo Jarvino. Jo, jisai 2 kilus netgi turi ir 8 CS. O manęs 20 CS, tai kam skis manęs 3 kilus turi. Nes 20 CS tai yra maždaug lygu kilai. Vienam kilai kažkur. Nežinau, sunku šitas žaidimas bus. Galit pasiruošti, nežinau, galbūt arba labai intensyviam žaidimui, nes mums reikės sugrįžti nuo didelio pralaimėjimo, arba mes labai greitai pralaimėsim. Viens iš dviejų. Bet kuriuo atveju aplaudins iš tą video, nes neturi laiko kitam įrašinėti. Aš tiesiog bandysiu šiek tiek papaukit, nes jis labai agresyviai nuo mane žaidžia ir aš negaliu atsiginti nuo jo. Tai man reikia bandyti jį išgazinti kaip nors. Šį kartą vardą čia numesiu. Jeigu genkins iš ten, tai mane nužudys, bet aš būsiu prisipušinęs prie tavo ir vis ką tik praėjau pro mane. Ok. Tai va, kaip matot, apie ką manos problemas kalbėjau, kadangi nepavyko man anksti nusipirkti Air of the Goddess, man žiauriai manos pritrūko ir ten tą kartą miriau dėl to, kad neturėjau manos užtiknai savo W panaudoti. Jei būčiau panaudojęs užtiknai manos turėjęs, būčiau jį nužudęs. Tai va, čia tiesiog keletą mažų klaidų ir tau gali ant kazikų žaidimą, kaip ir ant visų čempionų. Keletą klaidų gali labai daug ką lemti. Ok, reikia tiesiog susikaut dabar ir pabandyti gal į žaidimą sugrįžti. Ciesintis kiek tai galiu. Ok, evolinau savo džempą. Dabar galėsim iš genkų geriau pabėgti. Savo pasyvą aktyvuojimą jo. Dar kartą pasyvą. Ok. Ir štai. Taigi, nežinau, kas jeigu kaziksų pasyvas daro, tai kiekvieną kartą, kai jūsų priešas nemato ir jūs jam trenkiat su paprasta savo ataka, jūs padarot ekstra 125 damage'o ir jį sulėtinat 35% 2 sekundėm. Tai kaip panaudoji ulti, kaziksu, galima sakyti, priešai padarai žymiai daugiau damage'o ir jo sulėtini kiekvieną kartą. Tai štad kaziksas yra labai gerai su džungleriais, jeigu tave genkina, gali su ultimatu sulėtinti savo priešą ir tada nužudyti jį su džungleriu. Galima sakyti, vos ne free killai būna. Bet kaziksu linija reik mokėti genkinti. Kadangi dauguma džunglerių būna laukia, kol tu prieisi prie jų ir pradėsi atakuoti, o su kaziksu to nereikia, nes tu gali prišokti iš labai. Kaip matot, jo šuolio atstumas yra gana nemažas. Gal kažkur dviejų flešų atstumas, tai džiunglai to nesitikė, kad tu tiesiog prišoksi iš tokio didelio nuotolio ir pradėsi jau žudyti tą kitą čempioną saulinį. Tai vien dėl to dažnai, labai dažnai matau, jeigu koks karneris atėna ir panašiai, pas mane genkint buvo čia vieną žaidimą, tai visada laukdavau lygiai pasnės minutės, kol aš įeidavau kažkur jau prie, va tokiam range turėjau būti, kad ateitų tave džiungleris padėtų. O su kaziksu aš iš čia galiu būti ir priešokti prie jo ir iš karto žudyti jį. Nu bet čia kaziksas yra naujas gana čempionas, su jo nedaug ką žaidžia. Kol kas bent jau kiek pastebėjau, tai džingleriai pašiausiai nežinau visų jų skillų. Nežinau, kad jis tokį didelį gap closerį turi, kad iš taip toli gali iššokti, tai atleidžiama kol kas yra. O, draugų turim. GG. Ne, kaziksu taip lengvai neužgenkinsi. Kaip matot, jie būdu išnaudoju savo ultimatus. Aš tiesiog pabėgau. Huh. Parašom, kad jie ultimatų neturi. Einam padėti jiem. Jam gali pagalbos prireik. Ir aš to pačiu noriu savo turėt, tą bandys apsaugot. O, MG. Kas ten vyksta? MF 3 skills pasimė.
Na bet jo, kaip matot, galiu su Kaziksu, kadangi jo ultimatas du kartus tave padaro nematomą ir tavo mūvės spydas padidina ir tavo medžiai krizis tau duoda, jei neklystu. Tai su juo labai gali pabėgti iš to tokių ginklų labai, labai smagiai. Kas yra, jisai jo asasinas yra kaip Akali ir kaip Katarina su juo iš ginklų gali labai improvizuoti ir labai gerai pabėgti, kas vienas iš priežasčių, kodėl man jisai patinka. Ypač iš mamų genkų gali, nes iš jau, kaip matėsi, mane užstanino, bet aš ore iššokau ir tada keidžianas mane užšultino, aš tiesiog išsiflešinau ir tiek. Šį gali dabar čia nužudyti. Nagi. Sulėtinam. Gerai, okay. Aš jį daivinsiu. Palaukime, kol atsikraus mano šuolis. Ne, fuck. Dabar ateis mane turbūt Arija genkin. Kai okay, pasistengsiu palauk, kol šuolis atsikraus, kad jeigu ateis genkin, galėsiu peršau. Gerai, okay, neužgenkinu. Ai, jei būčiau flashą turėjęs, būčiau nuėmęs ten Jarviną. Kaip matote, jau mano damage'as jau šiek tiek padidėjo. Bet kas yra problema, taip kad pas juos Miss Fortune yra 7-1. Nes kažkaip botlane'as prifidino ją. Kas nėra labai gerai. Ezreal'as 1-4, jo, labai prastai. Okei. Okay. Okei, okay, už... Tiesiog užmutinsiu juos, kad nespamintų man čatų. Okei, okay, ten nežinau, kad aš čia esu, man atrodo. Okei, okay. Jisai išgyveno. Ačiū Dievui, pavyko mums. Pavyko jam padėti. Tai va, ką sakiau apie šuolį, kad aš nežinau, ar ne mane matė ir netiksliai, galbūt, kad matė, bet turbūt tikrai nesitikėjau, kad aš nuo čia sugebėsiu iššokti ligi vidurio linijos ir ją nužudyti. Kaziksu labai. Ta stiprybė yra, kad žmonės nesiekia, kad tas šuolis tokį didelį range'ą turi. Aš ir pats iš pradžių, kai... Aš visada galvoju, kad Kaziksu jumpas yra kažkokio kaip flasho ilgio, bet kai jį įsitobulinęs, jis toks didelis yra. Jeigu kam įdomu, galim patestinti, sakim, nuo vidurio krūmo įdomu, kiek nušaut galėsim. Ką mes sakyt, nuo čia lygi čia, nu tai jo, kažkur dviejų flashų. Jo. Dviejų, net trijų flashų, gal dviejų su pusę flashų kažkur atstumu gali su jo šuoliu nušokti. Ir tada teamfightuose, kai gauni asistą arba kila ant su Kaziksu, jo tas šuolis atsirefreshina 100%. Tai galite įsivaizduoti per teamfightą, kiek asistų jūs galite prisirinkti. Tai pasimė komandai, kokia Katarina yra. Kas man labai patinka su Kaziksu prieš su Katarina būti, kadangi Katarina labai greitai visus nužudo ir tau daug asistų duoda. Arcane shifting, nu iš... Oh my god. Ai, ai. Jo, mūsų botlinas nėra pats geriausias. Reik man bandyti atėjim padėti dar. Nežinau. O mūgi šitą MF žiauriai gerus jau itemus turi. Baisu. O, draugų turim. Jie nesitikėjo turbūt, kad aš čia būsiu. Nu, trauk mane. Nu. Nu. Išdrysi? Ok, atsitrauk jį. Ką jie daro? Okay. Nagi, galim jas nužudyti. Ok, man reikia komandos, aš vienas tikrai, kad Miss Fortune nužudys. Komanda! Oh my god. Nesakyk, kad ten nužudys su mumu, jei nenužudys su mumu, tai nežinau. Oh my god. GG nenužudė, net mumu su 20 HP. Ai, ai. Čia pati geriausia turbūt kova buvo, kai galėjau, nes jie iš pradžių neturėjo beveik HP. Ir man atrodo, Ari iš viso iš kovos buvo išėjus ir Jarvanas mirė.
Tai jo, bet mūsų Ezreal prasčiausiai damage nedaro, kas yra blogai. Mano, kaip matyt, su W aš ten visiems žiauriai daug damage padariau, bet... Kaziksui, kaip sakė, jam reikia komandos, jam reikia tankų, kad už jį galėtų patankyti, nes jeigu iššokit, tai iš karto gali sufokusti ir labai greitai nužudyti. Kas nėra gerai. Jeigu kam dar neaišku. Net nežinau, ką čia reikės statytis prieš tokią jų komandą. Jeigu mes dar atsilaikysim, aš tikrai atrodo, jie gali pušinti ir nužudyti tiesiog. Nes mes fortune jau tiek prifidinta, kad jau čia. Baisu. Antrą žaidimą iš eilės mano komanda feedina, kas čia darosi. Nors dabar aš 1-3-4. O, sveikas. Ate. Arba ne. Sufeilinau. Okei. Okay. Omg. Taip sufeilinau savo šuolį negaliu. Reikėjo tikėtis, kad jisai ten bus. Aš norėjau per sieną peršokti, bet pelė mano neperėjo. Fuck. Fuck. Ką jūs darot, nekovokit 4 ant 5. Omg. Šita komanda 4 ant 5 jie varė. Šurelijas panaudojo, kad 4 ant 5 varytų. Go, go, go. Ir jis ką tik kavamų pritraukė. Omg. Ai, na jie savo. Nežinau, ką mes čia galim padaryti dabar. Jie drakonais paim tokiai. Aš galiu tada to paišvalyti. Ai, ko čia sustoji? Nežinau, su Kaziksu aš turėčiau vaiti ir išvalyti kovas, bet man tiesiog neišeina. Nes aš aitimų tam neturiu dar. Aš tiesiog per greitai mirštu. Kas nėra gerai. Nežinau, gal man vormugus reikia pastatyti dar ką. Bet per brangiai kainuoja jį. Dabar jau žaidime. Nu. Jie per anksti nusmaitino ir šako vis tiek nesugebėjo nusmaitinti. GG. Man atrodo, jie norės mums iš nugaros apeiti. Neapsimoka iš to taurį auginti iš tikrųjų. Nes jie čia mane laisvai gali nužudyti. Amumu ir Miss Fortune savo ulti, jeigu paleidžia ir viskas. Mes negyvi. Tiek žinių. Ką pagavo? GG. Puikus blicas. Pats blicas nežinau, kad jį gali pagauti, nenušakys. Jau kai blicą pagauna, tai baisu būna. Jeigu žaidi pats su tokį čempioną, tai turi žinot, kad tikėtis, kad tave iš sienos užtrauks. Dar kažką apie... Omg. Ai, šakų kloną, ačiū dievui. Gavau šakų dar pertraukį. Nežinau, būčiau reičkiutinęs. Jeigu antrą žmogų per tą pačią sieną pertrauktų. Aš čia nebijau, kad mane pertrauktų, nes aš peršaukti per sieną galėčiau laisvai. Aš geriau atsitrauksiu, nes jie dar sugalvos 4-5 kovot. Nesistebėčiau. Jeigu MF recallinsis, tai galime mes bandyti kovot su jais. Okei. Dabar mūsų šansas atgal grįžti į džiunglės apsivalyti. O, draugą turim. Mes niekaip jį pribaigti negalim. Visiems jie mažai HP lieka ir mes niekaip jį nepribaigim. Damage'o trūksta. Aš norėčiau juos eit, bet nežinau, kur kita jų komanda ir tikrai neįsiu. Gerai, kad nejau. Valiucijos vos nepritraukė į nusą. MF, galima sakyti, du kartus fermos turi, tiek kiek Ezreal'as turi.
Ką jis ten... Oh my God. Man baisu pasižiūrėti kaip taip. Ir jie maždaug visi yra 30 lygio žaidėjai ir jeigu... Sugalvoja vienas pušint liniją be jokių vardų. Čia gal kokio nežinau, gal penkto levelio žaidėjas ir suprasčiau, kad tai padarytų, bet... Jei 30 lygio, tai vis tiek bent, nežinau, netoli mėnesio turi šitą žaidimą jau žaist. Ir vis tiek sugebi sugalvoti, kad be vardų pušint yra gera idėja. Kaip va ta šaku. Da šaku tai bent jau pabėgti gali, nes jis stealth turi, bet kai Ezreal, ką tu padarysi. Ir tas pritraukė mumu, oh my god. Kaip protingas pritraukė mumu, kad ant jo panaudotų ultisai. Ne, nu šakis. Matot, su kokia aš komanda, turiu kiekvieną kartą tvarkytis visi. Užtat ir buvau nuo lolo pertrauką ilgai pasiėmęs. Būtent dėl tos priežasties. Mums viskas, ką tai reikia daryti, tiesiog iš W mums spamint reikia. Aš ir Ziggs'as turim range'ą, bet jie visi iš lempos eina į kovą. Visose žaidimuose, kiek pralaimėjau, tai aš pastebiu, kad visada botlane'as feedina. Ai, duosiu šimtus, kad neburbuliuot. A, Ezreal'ui fermos net nereik, vis tiek jisai failas yra. Šaku pabėgs. Bėgu, gal sulėtinti pavyks man jos. Pabėgti turėtų šaku. O, gal ateis. Nagi. Yes, gavom kilą. Okei. Iš tikrųjų mes jau galim, jeigu jie bus ten linijos, man atrodo, galėčiau jas nužudyti. Tiksliai nežinau, aš šiek tiek bijau, bet aš bijau, kad Jaronas ateis mane nužudyti, bet... Turbūt reikia rizikuoti, nes mums dabar reikia tiesiog bandyti tokius skillus gauti. Ką jie daro, barona? O, mg, failai jūs. Ajajaj. Stebėkit, kai dabar ateis Miss Fortune iš čia ulti paleis ir mes visi mirsim. Jeigu mes gausim šitą baroną, tai nežinau, aš būsiu įsižiojęs. Sakiau, dabar žiūrėkit, kai MF to ulti paleis. Bus visiems GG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 
suprantu, kaip mes šitą baroną pasimėm. Ok. Vadinasi, ne vieno mano komanda failas yra. Evoliucionuojam savo... nežinau, ar ulti... ulti man šiaip tai galbūt gerai pabėgti. Mano evoliucionuojam ulti. Kad savo pasyvą 3 kartus galėčiau stakinti vietoj 2. Man padėsti. Dabar broną turim, tai mes galim dabar gintis, kiek tik tais norim. Netgi pušint galbūt galėt bandysim. Grybė, tu atiduok CS'us. Kai atitvar mums reikia atsargiai, kad mūsų neprigautų kur nors. Man red buffas gana padėtų. Jeigu azylos nenorės pasimti, aišku. Okay. Po šito aš grįžčiau nusipirkti ir tada galėsim bandyti pušint. Reikia pažiūrėti, kad grupėje liktų, nes jeigu po vieną išgaudys, tai vėl tas pats bus kas nakart. Ups, aš jau turiu tą, fuck, ką tik tai daug šaibų praradau. Ai, nu pam vis tiek nieko gero negaliu nusipirkti. Parduodam flaską, nusipirkam šitą. Ką jie daro, 4-5, ai pavogė drakoną, okei. Okay. Dabar jeigu nemirs visi, tai viskas okei okay bus. Nagi, du žudykė, yes, okei. Okay. Nu, čia kažkur bus. Ok. Jie net be manęs įveikė. Ok, tai vienas mes visą turim šansą. Jeigu jie sugebėjo 4-5, nu, mes baroną buffą turim, bet vis tiek. Iš mūsų tais vienas blitzkrankas mirė, kas yra žiūrėjai gerai. Ne, šakų nemirk. Tu gali. Aš turiu išvalyti linijas visas. Kadangi jie pušina, tai man reikia valytojo darbą dirbti. Kai tai mes 2-4-4, kaziksų nėra per daug gerai, bet kaziksų, kaip sakiau, kilų nelabai reikia. Jo ir taip damage'is labai stiprus yra. Ir jeigu AP ir nu neturėčiau, o ID turėčiau, tai šis gerai būtų, bet nieko tokio.
Svarbiausia, kad mūsų ziksas neblogai. Neblogai kilų turi. Vadinasi, gerą damage darys. Kas yra viskas, ko mums reikia. Ir kad jo nepagautų, nenužudytų. Atsargiai, ziksai. Atsargiai. Ok. Aš galbūt bandysiu atsitikti sforčių, ne, aš jūs nenužudyčiau. Per stiprius aitimus neturi. Na jau beveik 4 aitimus turi pilnus pastatytus, aš dar tik tais vieną. Jau, jinai 10-2, nėra ko norėt. Kaip matot, mes fortune kiek nuėmė gal kokius 500 HP vien tik tais iš vienos kilų. Ir ten tais vienas paikas, įsivaizduokit, jeigu aš prie jas prišokčiau ir 3 kartus tokį damage padaryčiau. O ne. Ok, spėjau jo sulėtinti, ačiū dievui. Nežinau, ar mes kovoti šitą norim. Ne, man atrodo, neapsimoka. Jų Miss Fortune labai daug damage daro. Man reik savo pasyvą gauti. Okei, okay. Nuėdam kur nors, kurie manęs matyti negalės. Štai mūsų pasyvas. Iššokau dėl viso piktų, kad manęs amumulti nepaleistų, nes būtų mūsų idikėriai pagavęs. Kas nėra gerai. Tai galit matyti, kiek damage vien tis iš W darai. Tai jeigu taip, įsivaizduokit pusę teamfightų, jeigu aš tiesiog taip spamečiau savo W. Jam pusę HP numirtą, mes galim tiesiog iššokti ir jos išžudyti visus. Bet reikia kantrybės, o mano komanda to neturi. Jeigu aš prieisiu arčiau, jie turbūt visi iššoktų, nesistebėčiau. Ir jau barono buffas, kadangi baigėsi, tai mes iš tikrųjų dabar silpnesni už juos esam. Aš nežinau, kodėl net jie mūsų bijo. Jie galėtų tiesiog laisvai nugalėti dabar. Man reikia pasistengti Miss Fortune ir tą Ari išzaunint kaip nors. Arba jam HP nuimt, kuo daugiau. Tai mano darbas, kai kaziksiu tiesiog jų. Jų tos lengvesnius kėrius nužudy. Kai blitzą pritraukė. O mūga čia gali būti gera kova. Ne. Fuck. Jo. Mane čarmas pagavo vidurį šuolių. Iššoko galvoju, nužudysiu mumį ir iš kartų iššoksiu, bet... Planą su feilinu. Bet aš vienas miriau, bet užtat, kadangi mane visi su focus, nu tai sugebėjom 3 jų nužudyti, kas... Apsimokėjau, bet man tai ne. Nes dabar 2-5 aš esu. Nu nieko, belė laimė. Nesvarbu. Ok, tai dabar pasimsim, čia mano buildas, jeigu kam įdomu, čia top, jeigu čia džiunglin, tai nu, aš topų buildą ir midi naudoju, bet jeigu būna midi, tada aš pasimu šitą mano munę, o jeigu ne, tai nusiperku Tier of the Goddess tik todėl, nes kaziks labai manos pritrūksta, netgi su AP runum, nežinau, labai prašiausiai jo W100 manos naudoja, tai jeigu be AP runų ten, sakim, kokie, kai sulevini 6 lygio, gal turite kokius 800 manos, tai galima sakyti, kokius 7 kartus panaudoji šitą skillą ir viskas. O jeigu linijoje būni, tu jį kiekvieną nori kartą naudoti, kad tą CS'us gautai, tai jo. Tear of the Goddess gana neblogas aitimas, bet turi paukot damage ant jo, nes kadangi vietoj galėtum supirkti kokį brutalizerį, bet vietoj to turi pirktis. Oh fuck. Draugų čia turim biškį. Ir kas reikia, kad nepritrauktų jo. Jie dabar polimą čia nori daryti. Ai, nes baronas atsiradęs, tai jie nori minus žudyti ką nors ir iškart baroną atnaimti. Protingai žaidžia. Jie bandys ką nors pertraukti. Okei.
Aš pasistengsiu, kiek galiu užblokuoti, kad jeigu įtrauks, ką nors, tai kad mane pritrauktų, ne jos. Jeigu mane pritrauks, jeigu aš mirsiu, tai mano komanda galėsiu sufokusinti. Kai mane pritraukė, man belė spėti jos W paleis, kad jų armorą sumažinčiau ir tiek. Tada aš jau galiu mirti. Ne šitam komandai, jau šitam žaidime aš nebūsiu keris, aš jau čia toks pusiau tankas suportas tapau, nors ir mano atimai nesiūlotų. Buvo idėja, man atrodo, ten bliskinkas krūmuose ir. Aš ten nenoriu eiti. Nemirkit, bėgam. Ok. Man atrodo, Aris labai nedaug HP pabėgo. Jo. Ok, mes galim kovot prieš juos dabar. Ką tik ant klonų viską išnaudoju. O, Džervinas, sveikas. Aš prieš jį nenoriu kovot, jis tankas. Neapsimoka man jos kilus naudot savo. Kai bėgam iš čia. Pasistengsiu zigzag, galbūt jie galės. Okay. Jo, čia taip galvoju, kad bus. Jie Džerviną paleido, da iš karto mūsų ulti paleido. Manęs nepagavo Džervino ulti, bet nes aš iššokau, bet sugebėjo juos visus pagauti. Mano AD ir AP carry mūsų komandos pagavo. Kas iš jų pusės jis labai, labai protingai sužaidėjo, bet iš mūsų pusės jis labai, labai jie durnai sužaidė. Nes ten labai aišku buvo, kad Džervinas, nes Džervinas, mes čia stovėjome, jisai priejo tiesiai prie mūsų ir labai matėsi, kad ulti leis. Tai aš nežinau, kodėl jį ten liko net visi. Okay. Frikilai. Reikia išvalyti. Nagi. Slow OP. Davinas. A, jie, 3 kilai. Tai va, kas, kaip matyti, jo šuolis gana greitai atsigaminavo, galim baroną pasimti. Jo, galima jisai paimti. Kaziksas beje yra gana geras barono žudikas, kadangi ant barono pasyvą visada gauni. Nes jis yra vienas, prie jo jokių kitų mobų nėra. Tai tavo visi hitai ir visi tavo skillai jam didelį damage daro. Ir dabar galim da jį nužudyti. Ir matot, kilą gavau, iš karto mano šuolis atsikrovė, galiu dabar per naują kur nors šokti. Tai jo, atėjo late game'as ir dabar late game'e Kaziksas labai stiprus tampa. Taip pamatysiu daugiau kilų dabar iš manęs. A, man atrodo, aš grįšiu, nusipirksiu gauntletą, kad galėčiau labai dar labiau sulėtinti visus. Kaip matyt, mano W jau iš karto kokį slow'ą duoda dabar. Vien nuo to. Vien nuo pasyvo, kadangi W tavo pasyvą padaro, tai 35% suslauini ir dabar su šitu da suslauinsiu. Da 35, galima sakyti 70% movement speed'ą priešą nuimi. Kas yra labai gerai, jeigu toje vaikosi. Ypač prieš blitzkrenką. Ką pagavo? Ai, blitzas mirė. Nežinau, mūsų blitzas kažkaip labai negerose vietose vis pasitaiko. Mes turim baroną, tai dabar nemanau, kad jie prieš mykovot norės. Nebent pagaus ten porą žmonių. Ką jie dabar ir bando padaryti, okei. Aš pasistengsiu prieš zigzo būt, kad zigzas nemirtų, nes jis 9-2. 9-2-7, tai jums reikia jį gyvą laikyti. Kiek tik tais galim. Galit matyti, koks jam slavus, jis vos pajuda. Okei, okay, gavau kilą. Kaip matau, jie mane tankina, bet kadangi aš sulti, aš žymiai daugiau jiem damage dabar darau. Ir priedo aš juos kiekvieną kartą vis slavinu. Ir netgi išgyvenom ir reisą gavau. Tai va. Kaziks sakė, sufokusinu, visada užsimeskit ulti patarimas.
nes paskatinu, kad atidaro kem, movement speed duoda ir 40 procentų reduce damage, tai vadinasi nuo visko. Ir AD ir AP 40 procentų mažiau damage, kas yra iš tikrųjų didžiulė suma. Galim žaidimą mes čia pabaigti. Nagi, pušinam visi. Go, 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 go. GG. Taigi čia buvo Kazikso žaidimas, tikiuosi visiems patiko. Dėkui, kad žiūrėjot. Biškai iš pradžių sunku buvo topę sužaist, nes pirmą kartą topę žaidžiau su Kaziksu, bet su AP runom vis tiek sugebėjom laimėti. Jei būčiau AD runas turėjęs, tai būtų žymiai geriau. Pradinių kilų ten bent vieno kilo tikrai nebūtų gavęs, galbūt ir tų dviejų kilų nebūtų gavę. Amumus su Jarvanu, tai jo. Jeigu kas nors galvojat mano nuomonę, ar apsimoka jį pirkti ar ne, tai aš sakyčiau apsimoka. Man jis, aš turėjau ir Rengarių, ar Rengar, ar kad ir kaip norit vadyti. Rengarą turėjau, kai jisai dar buvo prieš nerfus, tai man iš tikrųjų Kaziksas dar labiau patinka negu Rengar. Nors Rengaras buvo šiek tiek, man atrodo, stipresnis jo ultimatas dėl to, nes ilgiau laiko gali nematomu būti, bet Kaziksų ultimatas 40 procentų visą damage, kas tavo atėna sumažina, kas yra labai. Prieš AD carry'us labai gerai gali, kaip matyt, paskutiniai kovoje aš tiesiog iššokau ir visas jų damage'as ėjo į mane ir to pačiu jie pabėgti bandyti. O kadangi aš jau turėjau tą gantletą, tai 70 procentų sumažinėjo movement speed'ą ir kai mumai bandė mane sufokusinti, aš tiesiog ulti keletą kartų paleido ir jis manęs nesugebėjo nužudyti. Ir buvo GG. Taigi, nepamirškit palaikyt, palaikint, pakomentuokit ir jeigu dar nesubscribinę mano kanalui, pasubscribinkit. Tai jo, visiems dar kartą dėkui, kad išėjot ir iki.